Labadiena, treneri. Šiandien žaidėte paskutinėsias namų rungtynės su Kauno Atletu, sužaidėte lygiosiomis. Ar tenkina šis rezultatas? Sprendžiant pagal mūsų turnyrinę lentelę, kas liečia dėl penktos vietos galutiniam rezultate, tai vat, mums tas taškas labai buvo reikalingas, todėl ir kaip ir tenkina. Tikslai sezono pradžioje buvo gan aukšti, užimti prizinę vietą. Kas nuvylė komandoje ir kas sutrukdė užimti prizinę vietą? Pagrindą, tai sakau, reikia prieš sezoną turėti apie 30 žmonių, bent jau, jeigu norint išlaikyti tą vieną ritmą tokį. Ir aišku, daug labai faktorius didžiulis į tą, vat, mūsų tas nesėkmės turėjo tik už korteles, kur žmonės praleisdavo, ir traumas. Tiek Grygo trauma, tiek Važelvio trauma, tiek dabar Stankevičius paskutiniu momentu. Taip, kad daug tokių, bet traumos, kurios baigėsi su gipsais. Aš turiu omeny, kadangi jau praktiškai taip jiems sezonas ir baigėsi. Dar kaip Grygo atveju, tai iš vis praktiškai prieš mėnesį. Tai tokia galutinė ta stadija, kada jau ir jis pas mus vis tiek skaitės kaip vienas iš tokių pagrindinių ramščių gynybai, tai vat, labai jo pritruko. Dar toks kaip, kas liečia Šulkevičius, vidurio saugas, o išvykęs dabar jo irgi jau nebėra iš Škotijos gyventi ir tam žaidžia futbolą. Tai vat, jo labai trūksta dabar, va, kaip pasižiūrim. Taip. Bet pagrindė, tai sakau, susidėjo tie faktoriai, kas liečia žmonių toks stygius, taip pasakysim, ir tos kortelės, kada turi praleisti. Tas truputį vat, susikomplektavimas biškai per silpnas, kas liečia dėl žmonių. Trūksta ir Lauryno Stonkaus puolime, kas jam? Tai va, kad ir šiandien rungtynės, ar Nevėžio rungtynės, ir dar eilė atgal rungtynių, kai jisai praktiškai negalėdavo žaisti, to jo labai ir trūko. Ir šiandien, jeigu aš manau, jisai būtų buvęs, tai čia būtų rezultatas tikrai ne vienas vienas, o bent jau mes tikrai dar būtume įmušę, nes pas atletą komanda labai kažkaip, sakau, nustebino mane, kad gynybos grandy žaidė praktiškai veteranai trys. Tai tokio greičio vat ir pritrūko, kur Albertas ten bandė vienas, bet tai, kaip sakoma, vienam sunku, ten Laurynas, jis toks būtų išnaudojęs tą tokią persvarą. O jam nugaros trauma, ten irgi praktiškai va, mėnesis laiko. Sakau, vat viskas susidėlioja ir taip tokius, atrodo, vienas trauma ten gavo, likti nieko neturėtų ten labai nukentėti, bet kai susideda vienas, kitas, trečias, tai toliau. Sezonas baigėsi, liko vienerios rungtynės Trakuose. Ar nėra minčių apie naująjį sezoną, nors dar labai toli, bet ar keisis komandos sudėtis, pati komanda? Tai kas liečia sudėti, tai aišku keisis. Čia visą laiką mes norim, kad būtų kuo geriau, bet suprantat, kame situacija yra. Praktiškai labai sunku pasipildyti ko nors. Aš turiu omeny, visą laiką važiūrim į savus pirmoje eilėje. Bet kadangi tokia jaunimas, o pagrindinė komanda, kur dabar yra 94 metų vyriausiojo berniukai, kur žaidžia, jiems sezonas vyksta, labai sunku derinti tuos dalykus. Dabar yra Fajetonas, va, kurie dabar va, šį sezoną irgi praktiškai jie debiutavo toje antroje lygoje, apsidaužys, gal, va, to, kaip sakom, patirties tokios įgaus, kas liečia su vyrais pažais, po biški gal va, ir subręs keletas žmonių, kad pasipildyt paskui į komandą, kad atėjo. Nes šiuo atveju, kaip, va, pavyzdžiui, šiemet buvo, tai mes, jeigu atkreipėt dėmesį, labai tarpas toks atstumas tarp amžiaus skirtumų labai didžiulis. Praktiškai labai nėra to ten vat 82, 81, 84, 3, vat toks tarpas, kada nėra tų žmonių praktiškai. Ten tiek Albertas, tiek Denis, ten 83, 4 metų, o daugiau prie jų vat ir nieko nėra aplinkui. Paskui jau prasideda ten Mozgas 85, tai vat Mantas 85, ten Želvys 86, bet vat kas liečia iš Jonavos, vat tų metų, tai jau pas mus vat ir nėra, toks tarpas. Tai sakau, kadangi va ta komanda, kaip dabar jaunimo daug dėja, kad jie, tas jaunimas neišsilapstytų, viską po biškį gal subręs. Bus lengviau tada ir mums, kas liečia pildytis.
norisi tikėtis. Tad sėkmės trakuose ir sėkmingų žaidimų ateityje. Ačiū.